Garbė Jėzui Kristui. Tikriausiai visi mėgstame tą metų laiką, kai krūmai ir medžiai pražysta, o žolė pradeda žaluoti, kai visa gamta staiga sproksta gyvybė. Šiuo metu išgyvenamas pavasario prabudimas puikiai dera su šiandienos evangelija apie vynmedį. Jėzus, lygindamas save su vynmedžiu, nori mums parodyti akivaizdžią šakelių priklausomybę nuo vynmedžio, be kurio jos neišgyventų. Jėzus taip pat primena, kad vynuoginas yra skirtas tam, kad jame būtų daug geros kokybės vaisių, o tai reikalauja apvalyti, išpjaunant nevaisingas šakales. Kristus kalba apie tikro santykio su juo bei mūsų dvasinio gyvenimo apvalymo būtinybę. Kartą šventasis Jonas Bosko turėjo sapną viziją, susijusią su jo auklėtinių sąžinę. Vizijoje jis išvydo tris skirtingus vynuoginus. Pirmajame buvo vien lapiai be vynuogių. Tai simbolizuoja žmonės besirūpinančius išoriniais dalykais, gyvenančius siekiant gėrio miražų. Tai yra asmenys, kurie Dievo neieško ir nesidomi jo valą, tačiau siekia kuo daugiau naudos savo. Antrajame vynuogine vynuogių buvo, bet demetų padengtų grybieną ar pelėsių susiraukšlėjusių arba sukirimiusių. Tai simbolizuoja žmonės turunčius idų, tokių kaip puikybė, tingumas, apsirijimas, pavydas ir taip toliau, tačiau nedirbančius su jomis. Tos idos žmonėse įsišaknyja, todėl vaisiai, kuriuos jie duos, bus supuvę. Trečiame vynuogine buvo pilna gražių vynuogių. Tai simbolizuoja asmenys, kurie pasilieka Kristuje, o jo žodžiai pasilieka juose. Kaip galime jame pasilikti? Buvimą duodantį vaisių patirjame Eucharistijos sakramente, kai Jėzus maitina mus savo gyvenimu, taip kaip vynmedis savo šakeles. Taip pat liekame Jėzuje, kai laikomės jo žodžio. Apvalimas įvyksta išbandymuose, kuriuose Dievas yra su mumis, apšviečia mus ir prašo, kad atsiverstume naujai ir giliau. Išbandymo metu mumise gimsta kantrybė, padedanti atsiversti, labiau mylėti, sakyti Dievui taip konkrečiose gyvenimo situacijose.
ar tu esi arti Jėzaus Kristaus? Kas jis man yra? Galbūt pažįstu į taip pat kaip parduotuvės pardavėja, su kuriuo visuomet pasisveikinu ir atsisveikinu, bet iš tikrųjų nesidomiu juo. Namai Nazarete, kuriuose Jėzus gyveno 30 metų, buvo paprasti. Ar mes savo gyvenime esame kreipęsi į Jėzų švelniai? Taip, kaip Marija kreipėsi į Jėzų Nazarete. Kartais mūsų santykuje su Kristumi trūksta tokios šilumos ir meilumo. Prisimenu filmą Marcelinas duona ir vynas, kur jame mažas našlaitis išauklėtas vienuolių užlipo į pastogę ir pirmą kartą pamatė ten kryžių, ant kurio kabojo nukryžuotasis. Mažasis neklaužada labai jautrai priėmė tai, ką pamatė, susirūpino Jėzaus kančią. Nuo tada kasdien ateidavo pas jį, kad palengvintų jo kančią, kad su juo pakalbėtų. Galbūt savo mintise pasakysime, kad tai labai vaikiška ir ne mums. Vis dėlto nebijokime būti vaikais mūsų tėvo akivaizdoje. Puoselėkime savyje tą Dievo vaikų laisvę. Nebijokime spontaniškai išreikšti meilės ir dėkingumo Dievui. Priartek prie jo ir kalbėk taip meiliai, kaip viena maža mergaitė, kuri sekmadienį įėjusi į zakristiją ir gražiai mums nusišypsojusi paprašė saldainių ir jų aišku gavo. Laimei broliai zakristijoje turi ir saldainių. Dievas domisi mumis ir mūsų paprastais, kasdieniais rūpėščiais. Jis įeina į mūsų pasaulį, mūsų gyvenimą, mūsų kasdienybę. Nebijok kalbėti su Jėzumi apie mažus, atrodytų juokingus dalykus, net apie savo užgaidas. Kurk su juo artimą ryšį, jei to nedarysi, religinis gyvenimas bus vien paviršutiniškas ir formalius. Gražiausio pasilikimo Jėzuje pavyzdžių yra švenčiausioji mergelė Marija, kuri tikėjimu visiškai priėmė Dievo žodį. Tai jos širdis buvo tiek Dievui malonį, kad tapo jo tabernakuliu įsikūnijimo akimirkoje. Šią motinos dieną, o taip pat per gegužinės pamaldas prašykime, kad Marija mus lydėtų ir padėtų likti gyvame santykyje su Dievu jo artume. Prašykime, kad mokytų mus ištarti Dievui taip, išbandymuose, kad kantrai duotume vaisių, kuriuos duoti mus pasikre Dievas.